Eisim pasivaikščioti dar Königsie miestelį. Eisime čia į didelis kalnas. Jeneris vadinasi. Eisim prie kalno. Šiandien paskutinė diena. Dar pabūsim grubiai iki pietų. Ir važiuosim jau namo. Ir tie buvo debesuoti šiek tiek, o dabar išsigidrino visai. Debesėlį pabėgo. Nutarim jau šiandien po kalnus nelaipiot, nekopinėti ir nevažiuoti į kalnus. Po miestelį Königsie pavaikščiot. Ne ten, kur visi turistai traukia prie ežero, o į kitą pusę. Pasižiūrėsim, kaip žmonės gyvena. Gal nueisim prie pakilimo kelio, kur keltuvais kelia į Jener kalną. Ši žiema būna populiaru slidinėjimo kaip ir kurortas. O šis pastatas, kas jinai buvo, aktorė kokia tai? Aktorė, bet čia faktiškai pastatas tai yra sena geležinkelio stotis buvusi. Čia gal paskutinis taškas, jau kur tu geležinkeliu toliau nuvažiuosi? Tai būdavo paskutinis taškas, bet dabar jis išardytas liko kaip kavinė, bet šitoj vietoj gimusi įžymė aktorė Romy Schneider. Kalnuose karvės tokios jos pilkos, tokios kaip sidabrinės, ne? Na, tokios, jo. Ir buliukai lygiai tokie patys. Čia mes ateinam prie, vadinasi, Jenerbahn. Keltuvas į Jener kalną. O čia kasos. Pasižiūrėsim, kiek kainuoja. Bilietai man pačiam įdomu. Gal sekantį kartą atvažiavę. Iš tikrųjų mes jau čia daug kur apšmirinėję, aplaipė. Tai liko tarpekliai tik tais, kur dar nebuvom. Esam buvę. Ir pasižiūrėsim, kiek kainuoja bilietai. Vasarą kainuoja nuo 18 suaugusim 45 eurai iki galutinio 5 eurai. Jeigu šuo, dar 10 eurų. Čia iki pačio kalno viršaus. Čia va parodyta kaip kelia. Nuo 9 valandų kelia. Bilietą nusiperkė, praeini, atsidaro varteliai. Įdomu ganėtinai. Bet nuo 9 valandų ryto žmonės atėjo, jų dar neįleido, dar biškį per anksti. Žiūrom, kažkur žmonės nuėjo. Kažkur tai gal pasivaikščiojimo takas yra. Ir mes šiek tiek paeisim, pasižiūrėsim. Gal žemėlapį atsiversim, o gal užrašai bus. Iš tikrųjų pasižiūrėjom, tai kaina didelė. Vienam žmogui 45 eurai pakilti, dar ir pakalbėjom, kad 2 žmonėm ir šuo 100 eurų. Ir iš esmės tu tik pakili tenais ir toj nedidelėj aikšteliai pasivaikštai aplinkui ir vėlgi keltuvai šitais nusileidė, tai tikrai brangu. Man tai labiau tiktų pakiliai ten iš viršaus, pasižiūrai, pavaikštai ir po to kojytėm nusileidė nuo to viso kalno. Tai tikrai tą visą kaifą ir pajusi. Išsiskyrė mūsų takai. Mano madama eina su šuo, ne atgal. Aš einu visgi miško. Einu paukščiukai čiulba. Pastebėjau name labai įdomiai padarytą užlipimas pro balkoną. Ar mato? Čia ko gero katinam tari katiną. Tai paprasčiausiai va tokius laiptelius katinui padarė. Kada nori įeina, kada pareina. Einu dabar va tokiu mišku. Va tokiu upeliai nuo kalnų teka. Čia žmonės pusiaukeliai iš akmenų kaip sudarė. Daug kur būna prie upių, kur nors gero poilsis tokias, kas pastatys aukštesnį.
Kas pastatys aukštesnį, įdomesnį. O gal skaičiuoja net ir akmenis, kiek pastatė. Birkties gadino karštuose. O tokie va miškai. Akmenai privirtę. Eglės užaugusios. Tokie, nepasakyt, kad brūzgynai. Ko gero čia taip tamsu, kad ir nelabai auga. Ir žolės matau, kaip ir nėra. Kaip ir visuose miškuose malkos sukrauta. Bet tik čianais labai didelės jos yra. Parodysiu, kaip kapoja, kaip supjausto. Ilgai tai 20, 40, 68 po metrą. Tai čia šios malkos, man atrodo, židiniam įmeti tokį medės gabalą. Ir dega, pamatai, ne taip greit sudega, ko gero. Nežinau, kodėl tokius po metrą supjausto ir po to perskelia. Skelia ne kirviu. Aš mačiau ir tokie aparatai, kurie elektros pagalba varikliukas skelia. O štai va ten atsiveria vaizdas į Königssee. Štai va, jau ten matyti laivelį plaukiantys į Königssee ežerą. Servus. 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 Nu, labai rytinis pasivaikščiojimas, iš tikrųjų labai puikus. Čia irgi atsiveria Königssee. Tokias rytinis pasivaikščiojimas. Kažkaip galvojau, šiai sudėtingesnė trasa, nes iš praeitą kartą buvau nusukęs ir nuėjęs gan nepaprastą trasą. O čia einu pasišvilpaudamas. Domėjausi apie šį ežerą, irgi daug legendų prikurta, kaip po antro pasaulinio karo vokiečiai slėpė turtus Königssee ežere. Žmonės nardė, ieškojo. Visgi ežeras giliausia vieta 190 metrų gylio, tai legendų prikurta daug. Bet pakapšęs giliau šiek tiek, tai jokios informacijos ir neradau. Žmonės sunkiai eina, bet eina vis tiek. Nu, ir kas be ko, kai be pastovių turistų, triukšmingų, atspėkit, kas tokie. Servus, hallo. Kur jų nėra, visur turistai. Jų visur yra. Štai va išeinu į miestelį, ratelį apėjau, dabar liko tik tais pro miestelį praeiti iki kempingo. Čia iš viršaus kaip stogai matyti. Tai ne čerpės, o iš lentelių. Ir sienos padarytos iš lentelių ir padaryta stogai. Nu čia tai matyt, kad skardinis, žalvarinis. Servus. Nu, ir atsiveria labai gražūs vaizdai. Ir ten kažkas gyvena su labai gražiu vaizdu. Ar ten viešbutis, gal ten pernakvot galima. Nu, įdomu pažioplinėti, kai tu virš stogų eini. Įdomu, kiek iš lentelių va toks stogas laiko. Jisai, nemanau, kad labai greit supūna. Bet yra va ir supūvusių lentelių. Laivų kapitonai tenais. Pirmiausia, ko gero, alučio įkala ir po to į darbą. Nu, vokiečiai.
O čia va laiveliai saugomi. Elektra varomi. Laiveliu plukdo kažkur tai apie valandą iki pačio galo. Bet yra tarpinės stotelės. Kaip iki bažnyčios galima bilietą nusipirkti. Tik iki bažnyčios galima nusipirkti ir iki pačio galo. Kam sunkiau vaikščioti, kas nelabai mėgėjas vaikščioti, tai iki bažnyčios, man atrodo, užtenka. Tai reiškia ir paplaukiai, ir po tą teritoriją pavaikščioti yra kur, ką, toks lengvesnis. O kas nori jau ekstremaliai palaipioti, pavaikščioti, taip jau normaliai ir pamatyti, ir pavargti. Kalnais laipioti nereikia, ten kokiais alpinistų būti nebūtina. Tai patariu iki pačio galo. Netgi iki krioklio daeiti. Jau ten galutinis, kaip sakoma, taškas, įsirėmė į uolas, į krioklį. Ten ne vienas krioklys, ten aš paskaičiavau 5-6 kriokliukai. 2 tokie galingesni, o visi kiti mažesni. Ar tik tais vanduo jau kaip ir nuteka. Bet patarimas turi būti batai jau kalnų batai, nes ir pro upelius reikia praeiti. Nu, ne guminiai, bet paprasčiausia. Jie turi jau ir drėgmiai būti atsparus. Ir jeigu oras nekoks, tai ir per košę lipi, per tokį kaip dumblą. Pirmyn atgal trunka kokias, manyčiau, 6 valandas grubiai. O kelionė. Nuplaukimas, parplaukimas, pavaikščiojimas prie bažnyčios, pavaikščiojimas, nepavaikščiojimas, nuėjimas iki krioklio. Laivu plaukti, tai kainuoja, kiek čia kainuoja 29 eurai suaugusiam, jei šuo 5 eurai. Šuo turi būtinai su antsnukiu būti, mes šunį antsnukiu neturim, tai dėžiai specialioj tokioj tašiai tiesiog. Tai ir sako, ne tašę uždaryti reikia. Nu, vokiečiai, pedantiški tokie. Tai aišku, kažkurį laiką uždarėm, po to atidarėm, kažkokį plotą. Pasakė. Čia aišku, nuo ežero į ežerą eidami gal niekas nevalgo, nepirkinėja, bet atgal jau pavargę. Tai sustoja, alaus išgeria, pavalgo, picos, kebabai, vietinis maistas. Ir drabužių apsipirkt galima. Ir kainos neypatingai kandžiais. Kaip ir normalios, nėra labai brangu. Nu, bet čia geri drabužiai, avalynė gera kokybė, nu, atitinkamai ir kaina. Jau šilta. Policija matau važinėja, nu, kontroliuoja, taip, kas be ko. Tai va, štai atėjau į kemperių stovėjimo vietą. Aš čia parodysiu. Iš Königsie upė išteka, veršiasi per akmenis. Triukšminga tokia. O čia kemperių stovėjimo vieta. Tai ši stovėjimo vieta kainuoja 25 eurai. 24 valandom. Yra automatas, kur susimokė. Susimokėt gali kortelę ir grynais pinigais. Klausimas. Nežinau. Nepamenu. Susimokėjom kortelę. Tai štai. O parėjau. Kiek dabar mes valandų turim? 10 valandų. Tai aš manau valandą, kaip rašė grubiai valandą apėjimas, tai ko gero taip ir truko. Apie valandą. Tai yra ir su lengvesnėm mašinų. Kai tualetų nebuvo, tai buvo parašyta, kad lengvom negalima nakvoti. O dabar jau tų užrašų nebelikę. Išvažiuojam iš Königsie. Skraidžioja su tais
Su tais parašiutais tais. Nu, ne parašiutas, aš net nežinau kaip vadinasi. Sparnis. Parasparnis jo. Eik tu kaip gerai atrodo, jis ten kabo tarp tų kalnų. Peizažai gražus kokie. Matai, iš Königzėje važiuojame į Berchtesgadeną, čia atkarpa 5 kilometrai tokius. Jis kurortinis miestelis. Bayerno kurortas, tai vienas iš brangiausių kurortų čia. Kalnuotos viršūnės atsidaro. Kažkas tai ten irgi bus biškį uždaryta, bet ne visur gal. Aš vis dar žiūriu į kalnus. Greitoji atvaro. Greitoji ir malūnsparnis reiškia. Nu, O, blet. sakau, įvyko įvykis. Oi. Ai, tai greitoji jį čia davežė, kad malūnsparnis paimtų iš tos pievos. Wow. Lamborghini. Aha. Iš Šveicarijos. Antra Lamborghini. Ai, čia jos visos tokios panašios. Aha.